Aivarai, šitos rungtynės galima vadinti vienomis sėkmingiausių tavo karjeroje rinktinėse. Tikrai, pirmą kartą įmušiau du įvarčius. Turiu padėkoti komandos draugams, kad padėjo man tai padaryti. Nu ir visą komandą norėčiau pagirti, kad šiandien susikaupėm ir laimėjom vienas svarbiausių čempionato rungtynių. Mes visus metus joms ruošiamės kaip vienom svarbiausių čempionato rungtynių ir mum ir nervų biškį jau buvo. Antram kelnikai rezultatas buvo 1-2, bet sugebėjom susikaupti ir ištraukti varžybas iki galo. Ačiū.